labas rytas. Nėra labai šilta. Vėjas į kaktą. Jo. Lietokai judu. Nu jo, apie 17-18 laipsnių pavėsi. Ant saulutės plus 21-22, bet vis tiek. Vėjas vėsus. Gal dėl to, kad jau judu į salos vidurį. Paskui, kai vėl grįžinėsiu į pakrantę, turbūt jau truputį pašilts oras. Yra vienas didžiausių maorių epicentras rotuotojai. Būs įdomu. O net ir savo McDonald'ą turi. Gerai. Buvusiam vlogiam mačiau, klausė, kodėl aš nevažiuoju daugiausiai šitą dalimį, o važiuoju pakankamai balta linija arba net iš viso važiuojama automobilio dalimi. Dėl to, kad šitoj dalyje, nu čia dar nieko, bet šiaip dažniausiai būna labai daug skaldos, tai automatiškai toksai klampumas atsiranda ir nemažai visokio stikliukų, stiklo dužusio, tai lengviau padangas prasidurti. Ir tas va visas grublėtumas kelio čia žymiai didesnis, negu važiuojant šitą baltą arba prie baltos linijos juostą, nes čia tiesiog labiau, sakykime, automobilio jau supluktas, išlygintas kelias. Todėl ir važiuoju iš tiesų ant ribos. Aišku, jeigu yra tik tai sproga, kada šita dalis yra lygi ir gera, tai aš tikrai ją ir važiuoju, bet dažnu atveju laikausi prie kelio, nes tiesiog kelias lygesnis, mažiau stiklo. Jo, šitas. Važiavau čia, vadinasi Tepatu. Čia galima patirti visą tą maorių experience'ą, kuris trunka kelias valandas. Bet kiek žinau, dabar uždaryta. Bent ką rašo Google Maps'as, taip vadinasi. Tai šitą vietą skaičiu apie ją, ką būtina aplankyti Zelandijoje. Tai šiaip registracija ir rezervacija nėra pigi, apie $250, kas šiandien koks 130 eurų. Aišku, 3-4 valandos visas ten su jų tuo šoku, kaip suprantu, ir panašiai. Dabar noriu užsukti į pas juos pasiklausti, ar bookintis online, ar čia vietą galima ir kada čia tas vyksta, nes aš dar turiu aplinkui čia tą vietą nusimatęs ką pamatyti. Bet čia nežinau ar dirbs. Ar dirbs? It's possible to make a reservation for today? Yes, no problem. Is this one? Because yes. I saw on the yes. Website there is a few of them. Yeah. Okay. So tomorrow I should be here around 4:20 p.m. Okay, cool. On the email, right? Yeah. He had it. He took it out of the bus and took it with him. So I'm basically, save us coming back in, wondering if it may be able to fit in the bus underneath because we've got a luggage compartment. It will. We'll put it all in the bus. Are you sure? Yep. Yep. Yeah. Yeah. We'll figure it out tomorrow. Yeah, it's not a big problem. I mean, I can find some camping place and left bicycle there. It's not a big problem. I think it's not too bad. We'll sort it out tomorrow. We will see. Nu viską susirezervavau. Tai rytoj po 4:20, va tokie du autobusai, apie 80 žmonių, mus nuveš į jų jau kaimelį. Ir ten bus, va, kiek šiaip apie 3-4 valandos.
to viso experience'o, tai bus fainai. Nes galėjo ir šiandien vežti, bet šiandien 6.30 tik išvažiuoja ir grįžta gal tik 11 nakties. Tai sakau, gal geriau tada rytoj. Šiandien apsidarau kitus reikaliukus, apsižiūriu. Sumokėjau 2.60, kas gaunasi 105 eurai. Nu, tikiuosi bus verta. Jo, šiaip daug kas rekomendavo šitą. Tai okei, dabar varom kitur. Sieros kvapas primena Indoneziją, Dikalnius. Mud Pool vadinasi šitas parkas. Purvo baseinai. Nu, čia jų nemažai. Vieni toksiški, pavojingi, o pavyzdžiui šitas kaip rašo lentelė. Tai anksčiau moriai šokdavo, maudydavosi, vaikai po pamokų šokinėdavo ir maudydavosi. Bet dabar jau tas kažkaip ir nebevyksta, bet šiaip šitus visus basinėlius maoriai išnaudodavo kepimui. Jie ant garų kepdavo, virdavo. Tai čia jų, taip liaudiškai tariant, būdavo virtuvė. Nu čia kalbam kokio 150 metų atgal turbūt. Ten tas basiniukas, kur žmonės sumerkia kojas, tai galima pačilinti, einu pasibandyti. Visai karšta. Lembos riktos pranešė kaip kala, kažkur leidžiasi. Šiaip jo, nesu niekur tiek matęs daug sriktas pranio. Kasdieną po kelis pamatai. Populiari transporto priemonė turbūt. Lembo karštis geras, bet jau pripratam pėdą. Biškis vėlina, bet atsigaivins biškį. Kraujotaką padidinsim. Dvi iš keturių. Neblogai. Žiauriai gerai. Taip atsipalaidavo pėdas. Pačilinau. Nu jo, buvau šitą vietą įsitraukęs į lankytinas vietas. Ir dabar lekiam į Redwood mišką. Raudonmedžio mišką turbūt taip vadinasi. Ten gražus praėjimas yra. Irgi daug kas rekomenduoja. 5 minutės. Tai reikia užsukti ir paskui važiuosim truputį toliau nuo miesto. We'll be right back.
shouldn't be too long, but if you want to just head up to by the rope over here, and we'll let you know when you can head up. Okay, thanks. Enjoy. Prasėjusim turą. Kiam baksų kainavo? Apie 20 eurų. O tenais prasėjimas koks 20-30 minučių. Žinom, kaip greitai eini. Žinom, kiek turistų prieš jūs tave. Rašo, kur raudonmedis geriausiai auga. Va. Šiaurės Amerikos pakrantė, Zelandija, geras. Iki 30 cm storio pati žievė gali būti. Čikinai mane vejasi. Aukščiausias medis. Wow. Kai kūningos. Jo, tai šitą turą galima padaryti ir dieną, ir naktį. Tai ir biletą perki arba nakčiai, arba dienai, arba abiem. Tai naktį turbūt čia šviesų susijungia, panašiai. Ledai. Ledukas prisiektas prie lyno, prie troso. Įdomus faktas. Kiekvienas sekvoja sugeria apie 110 kg CO2 per metus. Tai 36 hektarai raudonmedžio per metus sugeria apie 770 tonų CO2. Arba tai reiškia, kiek skrydžių va per metus, kiek automobilių per metus sudegina, tai tiek jie sugeria. Ir čia pačioj irgi yra takelių, mačiau. Tai man atrodo, jis galima ir prabėgti, ir pravažiuoti dviračiu. Tai to nusileisiu, nes jau takas juda į pabaigą. Ne, gal pusiaukelį. Ir tada dar su dviračiu pralėksiu. Turbūt šitie burbulai naktį užsidega irgi. Jo, ledukų daug pridaryta, tai žodžiu, atrakcija ir dieną ir naktį. Čia kaip atrodė anksčiau Zelandija, kiek miškų buvo. Ir kaip dabar, kiek miškų turi Zelandija. Tai žodžiu, nemažai buvo iškirsta dėl ūkininkavimo. Wow. Šitas pjūvis skaičiuojamas 2000 metų maždaug senumo. O seniausios sekvojos skaičiuojamos 1000 metų prieš Kristų. 1000 metų prieš Kristų. Tai va, tipo, taip skaičiuoja 29 po 220 metų, 400 metų, 800 metų, 1000 metų, Columbus arrives in America. Second World War.
cut down. Sakė, sprogdino su dinamitu. Kažkokia teritorija ir... Jo. Privačioje žemėje buvo sprogdinta 50-aisiais metais. Eik tu sau. Taip prasme, šitas medis matė tiek, kiek mums nesuvokiama žmogui. Šitas dar didesnis. Pjūviai, tai kosminiai. The Giant. Čia tai žiauru. Visgi čionai susodintas miškas yra 901 metais. Tai jiems gera šimtukas yra medžiams. Na ir pagal apimtis matosi, kad nėra tokie jau žiaurus. Aš paskui privažiuosiu, dar mano bus kelionėje didžiausias Naujosios Zelandijos medis. Jis yra ne čia. Bet jo dar reikės tada keliauti truputį vėliau. Fainas miškas. Tai iš tiesų tie 20 eurų kainuoja tik tais, jeigu tu nori praeiti tą trasą virš medžio. Bet jeigu taip nori išbėgti mišką, su dviračiu pravažiuoti, arba net mačiau ženklai yra ir su žirgu prajoti, tai viskas nemokamai. Jo, tai ten toliau kempingas, parkingas toliau tęsis. Nemažai bėgiojančių iš tiesų. Man dabar reikia kažkokį kalniuką. Temperatūra krenta 12.7. Labai iš pakels, nes į saulį išlindau, bet šiaip jo jaučiasi toksai. Temperatūra krenta ir dar prieš vėjuką. Bet turėčiau da važiuoti tokį versmės su tokiu kriokliuku. Turėtų būti karštas vanduo ir atsigaivinti ten. Turėčiau da važiuoti. Temperatūra jau krenta iki 10. Baterija išsikrovė, bet temperatūra liko prie 10 laipsnių. Tai viskas jau užsidėjau. Kelnytės, striukę, šodžiu savo legendinę kaklaskarę. Einu apžiūrėti kriokliuko. O, turim šviesos. Kelis. O, nice. Garuoja viskas.
Eik tu čia, lafa. Čiaip iš tiesų pravažiavau kelis tvenkinukus, vieną tai iš jūsų didžiulį visai tvenkinį, tai irgi bičiukas maudėsi. Na, bet kadangi aš buvau pasižymėjęs šitą tašką, tai važiavau iki galo, bet panašu, kad neklydau, jeigu čia buvo kelios mašinos, tai kaip ir lankytina vieta. Bet man atrodo, ši didesnis baseinas einant. Visi, man atrodo, šiandien eina šokt, pasikaitinti. Keliukas jau matosi gerai pratryptas. Ačiū, ta pati upė taip teko. O, čia jau padaryta. Jo, realiai galima čia šokti. Čia galima atsigult patogiai. Žodžio, opcijų daug. Ir keliukas gan ilgas. A, va, atsimu nuotraukose, tai mačiau šitą tokį kriukliuką. Ne, čia realiai tokia upė. Šok kur nori iš tiesų, gulkis. Gerai, einu tada žiūrėt, kur palapinė nusimest. Ir tada šoku į spa. Jo, šiaip temperatūra taip drastiškai nukrito iki 10 laipsnių, nes aš jau, nu, to prasme, artėjau link salos vidurio. Kuo toliau nuo pakrantės, tuo vėsiau. Tai tas svarbu momentas. Ir dar kitas dalykas, tas 10 laipsnių, tai dzin, bet kadangi dar ir prieš vėją kapoju, tai jutiminė turbūt iš viso koksai tik plus 5. Tai toksai jau norėjusi tikrai kažką užsimesti. O rytoj pusė kelio šito reikės sugrįžti. Paskui pravažiuosim po porą gražių ežerų. Irgi labai lankytini objektai. Reikia čia išmirinėti maksimaliai, nes paskui grįšiu pakrantį vėl į savo jau tą pagrindinį maršrutą. Nu viskas, nusimečiu palapinę. Čianais įeina kažkoks takas į kalniuką. Į Rainbow, vaivorykštis kalnas. Jo, senosios nuotraukos, 90-ieji. Tai... Šiaip tenais, čianais žiūriu, kad visai nemažai visokių tokių gervogių, spigliuočių. Tai truputį nesaugiai, taip stačiau spalapinę, žiūrėjau labai akylai, kad nebūtų tų spiglių man po apačią. Tai visiškai maksimaliai atitraukiau nuo krūmų. Tai pusiau ant tako, pusiau ant žolės, bet kaip ir turėtų būti tokiai. Paskui nesinorėtų, kad tie spigliukai pradurtų man kilimėlį. Reikės lopi tada. Mašina tenais viena. Snaudžia. Daiktai sukrauti. Viskas suruošta. Galim eit bandyti pasipliuškinti. Vlogą stiksime rytoj. Aš dar biškį parelaksuosiu. Iki.